12 kriterijų, kuriais vadovaujasi Romos kurijos reforma. Šioje srityje likšiol nuveikti darbai. Kalėdų viltis, kuri apverčia aukštinkojom visas žmogiškas vertybės, nes susitikimas su Jėzumi yra vienintelis vaistas, galintis pagydyti visus pasaulio negalavimus. Apie tai popiežius Pranciškus kalbėjo, kaip kasmet prieš Kalėdas priimdamas Romos kurijos žinybų vadovus. Pasak popiežiaus, šiuo metu vykdoma reforma yra procesas, kuriam reikia laiko ir ryšto, reikia eiti pirmin, o kartais ir žengti žingsnį atgal. Tačiau labiau už viską reikia šiame procese dalyvaujančių žmonių geros valios, reikia asmeninio atsivertimo. Pats faktas, kad bažnyčia reformuojasi, reiškia, kad jie yra gyvybinga. La riforma per questo non ha un fine estetico, quale quasi si voglia rendere più bella la curia. Reforma nesiekia estetinių tikslų, nenorima pagražinti kuriją. Ji neturi būti suprantama kaip plastinė operacija, kaip grimas, kuris turėtų pagražinti seną kurijos kūną. Nesiekiame pašalinti raukšles nuo jos veido. Brangūs broliai, nereikia bijoti raukšlių, reikia bijoti dėmių. Čia prasme, reikia taip pat pabrėžti, kad reforma bus veiksminga tuo met ir tik tuo met, jei ją vykdys atnaujinti žmonės, o ne paprasčiausiai nauji žmonės. Negana apsiriboti personalo atnaujinimu, bet reikia siekti kurijoje dirbančių žmonių dvasinio, žmogiškojo ir profesinio atsinaujinimo. Pasak popiežiaus, nekeičiant mąstysenos, visos pastangos būtų bevaisės. Pranciškus supranta, kad neįmanoma išvengti ir pasipriešinimo. Yra atviro pasipriešinimo, išreiškiamo nuoširdžių dialogu, bet yra ir paslėpto pasipriešinimo, kurį nulėmė širdžių uždarumas. Įsigandusios širdys tik kalba apie permainas, bet nieko nedaro. Gali būti piktavališko pasipriešinimo. Taip daro tie, kuriems svarbiau ne esmė, bet išorė formalumai. Tačiau antra vertus priduria Pranciškus, būtų dar blogiau, jei nebūtų jokios reakcijos, nes reakcijos nebuvimas reiškia mirtį. Kalbėdamas apie reformos kriterijus, popiežius paminėjo misionieriškumą, racionalumą, modernumą, smerkė praeityje gan dažną praktiką, atitolinant netinkamus žmonės, perkelti juos į kitą vietą, paaukštinant pareigose. Savo kalboje popiežius taip pat paminėjo, likšiol jau nuveiktus darbus, sumažinta institucijų skaičių. Galiausiai popiežiaus kalba užbaigta kalėdiniais sveikinimais, kurijoje dirbantiems jo artimiausiems bendradarbiams.